Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, kas laukia rugsėjo mėnesį žuvų zodiako ženklo atstovų. Žiūrėsiu keletą sričių. Tai yra meilė, darbas, pinigai, namai, sveikata. Ir ar pildysis jūsų planai rugsėjo mėnesį? Ir kokie pildysis? Taigi pradėtų žiūrėti, žuvis jums asmeninis gyvenimas ir meilė rugsėjo mėnesį. Riteris, jeigu tai tik riteris jūsų gyvenime, kuris priklauso greičiausiai oro stichijai arba yra gimęs pavasarį, tai jis arba gali rodyti greitus įvykius bei netikėtą konfliktą. Pažiūrėkime. Aha, galite gauti kažkokią tai žinę. Gali kažkas sustoti ties konfliktu. Kažkokie nelabai malonus informacijos mainai, bet gali būti ir nauja pažintis. Jeigu jūs ieškote naujos pažinties, tai gali jūsų gyvenimą įsiveržti rugsėjo mėnesį naujas žmogus. Vyriška energija. Bet kokiu atveju rugsėjo mėnesį yra visi šansai susipažinti, turėti vyriškį, bendrauti su juo, o gal aiškintis santykius, jeigu jūs jį turite. Beje, aiškintis su vyriku galite ir dėl vaiko, dėl nėštumo, dėl vaiko auklėjimo, štai ir dar vaikas informacija. Arba ieškosite aiškios informacijos dėl savo mylimo žmogaus. Jums bus kažkas tai neaišku. Mėginsite tą informaciją gauti arba surasti, nes bus tam tikri nesusipratimai. Ką jūs galvojate apie mylimąjį anksčiau, tai jums grius iki pamatų. Jums pasikeis požiūris į žmogų, su kuriuo ar esat, ar gyvenat, bendraujat, susirašinėjat. Arba, kaip sakiau, konfliktinė situacija irgi gali būti. Ir žiūrėkite, konfliktas gali būti dėl kelionės, dėl automobilio pirkimo arba dėl valdžios. Kažkuriam rodysit savo jėgą, savo valdžią ir vienas kitam nenusileisite. Tai gali būti toks va, nesusipratimas. Beje, karieta gali rodyti ir išvykimą, išvažiavimą, išsivaikščiojimą. Nes jau dvi judesio kortos, sprogimas, aiškinimas į situacijos. Būtų gerai, kad jūs ne per tokį sprogimą aiškintumėtės tam tikrus dalykus. Būtų geriau, kad jūs maloniai aiškintumėtės. Ar įmanoma išsaugoti santykius, kam nutiks tokia situacija, ramiai besiaiškinant. Vėl judėjimas, vėl riteris energingas, sunkiai. Sunkiai, žinot, čia pasikartojantis dalykai. Jūsų santykiuose jau buvo kažkokios panašios situacijos, kurias jūs išsprendėte. Todėl čia yra geriau naudokitės patirtimi. Jeigu jūs buvot susipykę, tai žinokite, dabar susipykimas ir pasekmės bus skaudesnės. Todėl stenkitės kaip tik galima švelniau. Bet kokiu atveju eina kažkoks vykimas, energija, judesys. Bet galima švelninti, nes pradžioje eina kalavijų riteris, paskui jau eina lazdų riteris, paskui jau eina taurių riteris. Riteris bet kokiu atveju yra judėjimas, energija kažkokia liejama, bet sušvelninti kažkiek eina, tačiau jos sustabdyti neis. Toliau, gali būti, kad jūs ieškodami moteris, merginos, ieškodamas naujų pažinčių, sutiksite ne vieną gerbėją. Ir mėginsite išsiaiškinti, kuris jums yra tinkamiausias. Ar šitas jaunuolis. Mėginsite vadovautis tam tikromis patirtimis, nes jūs jau esat gausi ne vieną gumbą į kaktą ir todėl nebenorėsit apsirikti rugsėjo mėnesį. Kas dar? Baimės, neaiškumai, paslaptis, nestabili emocinė būsena, bendravimą ir taip pat jūsų pačių. Ir kaip aš sakiau, nėštumas, žiūrėkite, labai išskirtiniais atvejais, aišku, jeigu jūs turite keletą intimiam gyvenimui partnerių,
Tai galite pasimesti, nes patikrinus neštumo testą galite sužinoti, kad laukiatės ir netgi nesuprasite, kurio vyriškio yra vaikelis. Taip pat, jeigu bus žinia kaip iš giedro dangaus apie neštumą, tai gali būti labai arši diskusija su jūsų mylimuoju dėl to. Todėl, jeigu neplanuojate neštumo, tai būtų geriau tiesiog turėti saugius, intimius santykius. Didelė energija vaiko ir mamos, nes ir pati pirmoji čia priekyje, ne pirmoji, bet priekyje vaiko korta kritusi ir saulės energija yra vaikiška. Taigi daug reikalų turėsite ir bendravimo su savo vaikais ar vaikeliu, jeigu jau turite vaikų. Kas laukia žuvų darbe, darbo srityje, darbinėje aplinkoje? Nuo jūsų pačių labai priklausys daug kas darbe. Ir norėsis pagalbos. Ar tai darbe norėsis pagalbos jums pačioms, arba iš jūsų labai daug kas darbe prašys kažkokios pagalbos. Ne daug kas, bet didelės pagalbos, rimtos pagalbos kažkas prašys. Ir tam tikras nuliūdimas, nusiminimas darbe. Emocijų daug. Naujos idėjos, kaip ar tai darbą išlaikyti, ar tai pinigų neprarasti, ar tai statuso, ar darbo vietos neprarasti. Kažko tai mėginsite darbe kažką išsaugoti, kad nebūtų blogiau, nes darbe iškils tam tikra situacija, kai jūs pajusite liūdesį, kad nebėra stabilumo, o jums norės kiptis į tą stabilumą, galbūt dėl to jūs mėginsite kažkokias naujas idėjas pateikti, gyvendinti, parodyti, kad jūs greitai dirbate, gerai dirbate, kad jūs pirmūnė, kad šaunuolė, kad startuolė ir taip toliau. Tačiau per tai jūs galite įklimti į tai, kad jūs tiesiog daug aukositės, būsite kaip atpirkimo ožys ir tai užsitęs. Tai užsitęs ir toliau rodo laukimą sėkmingų permainų. Ar bus tos sėkmingos permainos? Ne viena reikšmiškas kortų atsakymas, greičiausiai, kad nebus. Todėl kortą iš karto ir pasakė, daug paukosit, mažai gausit. Todėl toj pažiūrėsime, kągi jums daryti. Perdėtas desperatiškas entuziazmas nereikalingas, nes tai naudos neduos. Bet kokiu atveju permainos darbe kažkokios tai laukia ir matyti tam tikri nuostoliai laukia, bet tai nereiškia, kad būtinai finansiniai. Tai gali būti, gal jums grafiką perstumdys, gal jums kabinetą pakeis, gal jums, nežinau, filialą pakeis, kažką tai darbo sutartį pakeis. Maža ką, kažkokie tai tokie pasikeitimai bus, kai jums tiesiog norėsis gal net išeiti, spjauti ir išeiti arba pradėti paieškas dėl naujo darbo. Ir kaip bebūtų, daugumai zodiako ženklų rugsėjo mėnesį aplankys tokios mintis, kad reikia kažką keisti. Be to, darbe būsite labai stebimi kaip ir padidinamoji stiklą ir tai jūs labai erzins. Žiūrėkime, kaip jums elgtis, tiesiog kokią poziciją užimti. Jums reikia apsispręsti. Arba jums reikia tempti tą naštą, kurią tempiate iki šiol ir vykdyti visus įsipareigojimus, kuriuos vykdote iki šiol, nes jums gaila pamesti, jūs jau įdėjote tame darbe kažkiek energijos, kažkokių pastangų, arba į viską spjauti ir nusimesti. Jeigu jūs liekate su tą naštą ir kantriai tempiate toliau, jums pavyks apsiginti, įrodyti, pasiaiškinti, jeigu kažkas ne taip, viskas bus tvarkoje, jūs apsiginsite. Jūs įveiksite tą naštą, jeigu jūs viskas spjausite ir nusimesite, kažkoks tai naujas pasirinkimas tada jūsų gyvenimą laukia. Ar sėkmingas? Kol kas paslaptis korta neišduoda, bet tai turi pasakyti jūsų intuicija. Žiūrim toliau, kas žuvų laukia finansuose. Finansai. Mielo žuvis, finansai kažkodėl priklauso nuo moters kažkokios. Arba mokslo apmokymų
meistriškumo, kvalifikacijų, seminarų, tiek kiek jūs turite žinių, kiek jūs esate kvalifikuota, tiek jūs ir gausite. Todėl įspėjimas yra, norite daugiau pinigų, ieškokite daugiau žinių. Orientuokitės į kažkokią tai energingą moterį. Gal jinai pasiūlys jums vykti kažkokius kursus, seminarus, kvalifikacijos keitimo ar dar kažko. Taigi, žinios yra gale. Jums duoda užuominą, kad per žinias galite gauti daugiau pinigų. Be to, finansus išleisite vaikam, jeigu turite vaikų. Ir gali būti nauji sandėriai. Nauji, sėkmingi sandėriai, susitarimai. Ir dar viena darbinė korta. Kaip gerai. Dvi darbinės kortos jums krenta. Bet kokiu atveju rugsėjo mėnesį bus ir darbų, ir pasiūlymų, ir galimų apmokymų, ir karjeros galimybių ateičiai. Žodžiu, kipkitės į viską, darykit. Ir dar, žinot, kokia užuomina. Jeigu pas jūs tikrai vat, per sunku kažką norėsite mesti ir dar neaišku, ką daryti, tai labai rimtai susimastykite, kad jums galbūt laikas jau dirbti kažką tai savo. Savo kažkokį verslą, versliuką, kažkokias papildomas pajamas, todėl sako, eikit, galbūt pasimokykit žinių, ieškokit, į kažkokią moterį orientuokite, sutartį kažkokią padarykit, kažkokį, kažką naujo. Pradėkite sau, dirbti sau ant savęs. Ne visoms, aišku, čia žuvims, ne ši bendras kortų skaitimas, bet kas jau tokią mintį, kažkokią idėją turite, tai pirmin, pradėkite tai daryti, bent jau planuoti rugsėjo mėnesį. Kas vyks žuvų namuose arba dėl namų. Viskas gerai, jūs pati nuostabi, kažkokia tokia žavinga, pasipuošusi, jei turite gėles, puoselėsite jas, jei turite kiemą, sodą, džiaugsitės, vaikščiotis, atsipalaiduosit, puošit savo namus, pati puošitės. Džiaugsmas kažkoks, gal šventė laukia namuose, o gal vyksite kažkokius tai namus, kur šventė vyks. Stabilumas, o gal planuojate namus pirkti, gal taupote, o gal gausite gerą pasiūlymą. Jei ieškot gero namo, būtų išsinomuoti, irgi labai gerą pasiūlymą turėsite, tiesiog kažkokį tai prabangų. Jeigu norite kažką pakeisti savo namuose, irgi sėkmingas metas. Meistrus, jeigu ieškote, gausite gerus meistrus, jums kažką tai pakeis, renovuos, suremontuos, atnaujins namus. Žodžiu, viskas, kas susijęs su namais, visi planai, pinigai, investicijos, remontai, viskas teisinga ir gerai. Lydės sėkmė. Sveikata. Žuvų sveikata, žiūrėkite, arba turėsite rūpintis vyresnių žmogų ir jo sveikata, arba jūs gali aplankyti negalavimai, kurie yra labiau būdingi vyresniems žmonėms. Be to, pasitikrinkite klausą, ar girdite gerai, nes dažnai šitą kortą dėl klausos. Ir jūs puls, kažkokie tai virusai jūs puls, bet po to rodo gerą rezultatą. Matyt, puls, bet neužpuls. Ir šeima rodo. Galbūt kažkokį išgirsite žinias, kad giminaičiai kažkokie artimieji serga. Ir vėl rodo klastinga lyga. Bet to emocinė būsena kartais gali jums būti nelabai kokia, bet kaip bebūtų rodo specialista. Nebus tokių čia, nekrenta tokios, žinot, kortos, kurios čia tokios labai labai būtų rimtos, bet smulkus negalavimai, vėjas, peršalimai, virusai pulti gali ne tik jūs, bet ir jūsų artimuosius ir šeimą. Galbūt reikėtų sveikatai kokios apsaugos, šiaip maginės, arba jeigu reikės specialistų, tai jūs sutiksite medicinos atstovą vertą dėmesio, kuris nurodys paskirs teisingus medikamentus, teisingą gydymą. Bet to kartais šitą kortą rodo sveikata, viskas yra jūsų rankose ir šiuo klausimu sveikata taip pat yra jūsų rankose, taigi saugokit sveikatą ir viskas bus gerai. Bet kokie negalavimai bus tradiciniai ir įprasti, kokius jau esat turėję. Neturėtų būti kažkokių nemalonių staigmenų sveikatoj. Ir žuvis, paskutinis klausimas, ar pildysis jūsų svajonės ir jei pildysis, tai kokios? Net pusiau, taip. Dalis pildysis, dalis ne, arba iš dalies tik tai pildysis.
Reikia kažkokio naujo lygio, reikia užbaigti vieną etapą ir pradėti kitką. Nes šiaip tai kortos rodo, kad taip kaip jūs suplanavote, taip nesipildys, reikia pereiti kažkokį naują lygį. Turi pasibaigti kažką turit užbaigti tam, kad pradėti naujo, iš naujo. Ir tada tik gali pildytis. Kol neužbaigsit, neuždarysit kažkokių tai senų sutarčių, reikalų, bet ko, kas turi jau pasibaigti, niekas nesipildys, kas turi naujo. Nes toks kaip yra, kaip dualumas, jūsų mėtymasis, arba patys gal neapsisprendžiat, ko norite. Galvoje bus daugiau kliūčių negu išorėje, prisigalvosite visko ir galvosite, kodėl niekas nesipildo. O nesipildo todėl, kad greičiausiai planai. Labai užaukštinti planai, gal net iliuziniai planai, tolinimi planai ir nesuderinami planai, va tokie planai ir nesipildys. Ir tai gali būti susijęs su mylimuoju, su kažkokiu vyriškiu. Vat, jūs esate įsimylėjusi, gal įsižiūrėjusi, įsigalvojusi, o gal šiaip trokštate meilės ar kažkokių kitų santykių. Nu, ir rugsėjo mėnesį tie va tokie planai nesusidėlios. O kokie susidėlios? Viskas, kas susiję su valdiškom įstaigom, dokumentais, pavedimais, sąskaitom, bilietais, prašymais, pirkiniais, sutartimis, va tokie dalykai pildysis. Taip, ko norit gausit, kam reiks duosit, va, finansiniai paskirstimai, va, tokie praktiški dalykai susiję su dokumentais, reikalai visi jums pildysis. Tai tokia prognozė žuvims rugsėjo mėnesiui, baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.